Važiuojam į Kauną, tiksliau į Kauno rajoną, susitikti su dviejais nuostabiais žmonėm, kurie sutiko mums padėti kūrybiškai, aš kalbu apie albumą viršelį. Nebuvau dar tokio varianto dariusi. Nežinau, kažkaip tai mintyse pradeda projektuotis, kas ką turėtų laikyti. Vat pavyzdžiui, kad yra viršutinis sluoksnis, apačiai kažkas kažkur turėtų pasikišti, kad laikytųsi. Gi vaiko žaislą dar iš arčiau pasižiūrėti, kaip ten viskas darosi. Super, labai fain. Čia tarsi išgraviruota kiekvienam asmeniškai. Labai mažai šitų vienetų bus ir labai džiaugiuosi, kad jį galės turėti tik tie, kas labai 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 jau norės arba labai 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 man brangus, tokie. Žiauriai, fainai, vėliai. Nu, tiesiog yra fantastika. Viskas kokybė, viskas jaučiasi. Labai labai dėkingas jums, kad jūs sutikot ir kad apsiėmėt. Žinokit, labai daug širdies į visą šitą dedu kaip ir turinį, tai dėžutė jinai prideda dar tiek pat. Čia tik jis turėtų būti vilkas. Čia reikia sudėti ką nors. Sudėti reikia jo. Tu esi dėsim, kad mes palaukiu. Šitas. Ir kitas variantas yra, kurio aš dar daugiau didžiuojusi ir kuris yra man visiškai yra wow. Aš čia jau strigau. Ir pro. Wow. Yra wow. Pasika ne per Mondreičių. Nu taip. Neis. Ta prasme. Pam. Eik pasau, žinau, fainai. Žiauriai gerai, dar. Ne, dažai. No, pastebėjau tokią dalyką, kad šiais laikais atlikėjai labai stengiasi ne tik sukurti gerą produktą muzikinę prasme, bet labai daug įdeda darbo, labai daug įdeda kūrybiškumo į kuo gražesnį apipavidalinimą būtent to albumo, nes kuo toliau, mano nuomonė, tuo rečiau albumus leidžia fiziniu pavidalu. Kaip tai seniau būdavo šventė dėl to, kad ne kiekvienas galėdavo leisti savo įsirašyti albumą, taip dabar yra šventė išleisti fizinį albumą. Jau nebeskirsiu tau trumpučių pasimatymų. Šiandien kviečiu tave ne šokiu, o gyvenimui. Ne šokiu, gyvenimui. Man irgi tai eilutė labiausiai patinka šitą dieną, jei tiesiog išneša visiškai. Veidai iš molio ir iš gipso, veidai iš veidrodžių tiesos, veidai, kurie iš balė kybo. Yra toks labai geras palyginimas, yra ledkalnio viršūnėlė, tai esu aš, vat, tas su plunksnom, tas, kuris tik tais gražiai viską pateikia. Ir yra po vandeniu, yra didžiulis toksai vat, ledo luitas, kuriame yra mano grupė. Nes yra albumo pavadinimas – Veidai. Veidai yra visi skirtingi žmonės. Tiek... Kiekvienas galbūt ras šitam albume savo kažką, tai dalelę. Aš vienas laukia ne karys. Tai yra, kad aš nieko negaliu vienas padaryti. Tie veidai, su kuriais aš susitinku kiekvieną dieną, iš visų va šitų va dalykų susidėlioja va tai, kas aš esu dabar. Ir viršelio ir albumo visą idėją, kad aš noriu visus veidus sudėti į vieną.